сечет руки и груди, сука, ртуть по прагора. Где на тарфанах есть земля, сула в жидким сагара. Как бы люди си антидота, чем параку. Лишь про угрыш хорошо, лишь про ух. Сечет руки и груди, сука, ртуть по прагора. Где на тарфанах есть земля, сула в жидким сагара. Как бы люди си антидота, чем параку. Лишь про угрыш хорошо, лишь про ух. Суку ртуть с щедрина, по баргу семя труб. Юху я вас кручу, идиотишку бы попрочу. Токю почу, как если бы все киртущу. Без билей, ёсы, подняки, ланчука. И клани, уштега, и кет, кем кружды. Стирлек, винтер, скарту с оборками. Ужок, ужок, мест, униформами. А ты ВК, ЦК, ВК, страйк здесь. Или нормами. Просто в газе, сбежи, мне смог, как он формами. Грит, вайроя, грит, смугёя. Ю грит, я науем фильме грит и шаудис. Грит, это Толькинс. Ирмирс. У нас лето ищей на мирлекам токе патис, кайп е. Гритам фильме. Трис картус гритесна. Короче, Данька, помершу аш, вару. Ман рейке пожрет Лука, мотлина сусирга тен, рейке пожрет. Да? Ики, атя, ёлка, систем. Пасукс? Я стоя... Нереально. Алекса. Tyliai, žinau. Karočia, paimi bonkę, žiūri į dugną priešvėstą ir matai, laimingas, ar ne? Blė, debilas. Ką tu čia varai, ką? Kas yra? Čia, blė, akcija. Čia akcija, ne žaidimas. Blė, sakai, paliksi? Papysiu. Pilni pakampiai šakalų, kurios dengia naktis. Kam iš šešėlių išlysti, nestovi pipys. Gudriai užmerkta akis, kostiumuotų korumpuotų kartoninių smirčių. Taip jie garvežys, laiminantis vaikam gatvėse. Parduodama mirti, man smirti. Aš kartais noriu apakt ir apkurs, tada gal užmiršiu. Visas tas masinės debilizavimo priemonės. Jų oro pilis, rūtų upės, iš žydrųjų ekranų. Sėdinių, radio taškų, šūdą dengiamą kažkų. Vaikystę uždaroma į mažas. Алекс. Ну, Каира. Кине будем. Как? Двеся? Не, с шеймом. А как с кине? Филмас. Манешко. Аюшка. Mes va, prasūkom. Tai prasme, nupisot? Ne, blėt, pasiskolin. Jo, rimta. Tai dabar tipo be parkių? Tu ką, mažas? Parduot kaip du pirštus apnešti. Nu jo, bet tipo kaini pizdė. O tai ne, blėt. Eik tu na... Palauk, okei?
svarbu tas, kai gerai. Procesas buvo. Iš pradžių biškį myžiai kelnes. Pastovi paranoja, kad tave mato. Bet paskui nuo adrenalino pradeda nerealus kaifas eiti. Tada pradeda dirbti. Ir kai bėgi reikiančios tačkos su magu rankui, tada supranti, kad tu kietas. Nu jo, bet... Ką bet? Tu ką gaila kažkokio pydaro lango? Jie visi su draudimu. Nu jo. Gali spyną laužti. Bet kai esi nebandęs, gali užsipysti. Va, žvakė į stiklą, tai jau stilius. Ir greitis, ir kaifas. Kokia dar žvakė? Kalėdinė. Žinai, kur didžiausias kaifas? Nu, babkės. Babkės, kur ne. Tu, matau, nieko nepagauni. Tu net neįsivaizduoji, kaip lengvai ir kaip saldžiai dūžta stiklas. Tylus, duslus garsas, puf, šš, smulkus gabaliukai, hop, pastumi ir beveik nuleidi. Realiai, man vakar atsistoja. Nu ir nahui. Gal turi dar parūkyt? Ką? Сюда. Maudus paskui paskambins. Dėkam. Kas yra? Normaliai bliuska, tu žinai, kiek kainuoja. Čia originalas yra. Nu, pizai. Tu matai, kokia to gaidžia kėpka. Ir ką, nieko čia? Stilius tipo, ne? Vyrai, uždaras vakaras pas mus. A, gerai, dar kainam, tik užsipis. Kas yra? Koks uždaras vakaras? Tiem gaidžiam vakaras visada atviras, normaliem pisam uždaras. Su tokia kiepka, blė, tik Madonna ar Žepino kokteilį gė. O mums visada vakaras uždaras. Gerai. Sutiksiu vieną gatvį už mūsų. Thank you.
Kas yra? Kas yra, blė? Kažkas nepatinka? Greitai dulkins, greitai mirs ir pati po patį žudys, jis visus pavarys. O seni gaidžiai jau te paslidės su malalietkom savo anukėlėm. Žulė, su uniforma. Gal šią naktį mes ką nors visi nuveikim? Žurka. Raurapa. Ką čia darot? Taip. Kaip tai ką? Viskas tvarkoj, sėdim ir sėdim. Šiaip tai mes užsidarom. Labai gerai darot. Būtų geriau, kad išeitumėt. Nu, nakui. Užsidarysit ir išeisit. Problemas kažkokios? Taip, mes ką, jei ne klient? Gal vyrukai geriau išeiti patys ką? Mažiau problemų bus. Kas yra gaidy, blė? Jo, kas nakų? Yra geriau išeiti. Nereikia ant manęs važiuot. Pats pavarėj. Šūdas būtų daugiau babkių. Gal Vikai paskambinti? Bandyk, blė. Kas tau yra? Gelsin. Turbūt labai užsiemus. Galvo kaloj. Aš dar ką galvoju, aš. O tu tik myščioji. Oi, kabakė pasišykom. Oi, kaip viskas užpisa. Oi, babkių nėra, blėt. Oi, koks aš krūtas, tik va boba ragelio nekelia. Tai, blėt, pasidarom babkių, kad toks krūtas. Girdėjai, ką Ilgas pasakė apie žvakutę? Stikliukas tik tu. Va čia tai krūta. O mes smaukomės kaip du pidarai šeštadienio naktį, blė. Jo, su ta žvakutė normaliai. Aš rytės. Dabar, bet be bairių. Žvakutės neturi. Blėt, aš rimtai. Ar tu nori, blėt, savo bobai paskambinti?
šitą turbūt tiks. Jau tau atsuptuvą dar paimau. Kam? Kažkaip realiau. Kas realiau? Nu, tai pašūdo, ne, mama. Tai pasugėdo žvakės, reikia atsuptuvą, kad pakeisti. Dar ką? Nu. Chui, nu. Tu anksčiau laiko nenuleis, gerai? Ir tu skaičiuot ir atskirai? Atskirai. Kas, blėt, normaliai? Koks vykas broj? Šūdas, ką daryt? Kas čia vyks? Kas čia vyks? Ką daryt, jokas, ką daryt? Čia bylas. Tuk, tuk, tuk! Tokį plinsim! Jokio nereikia! Ką nereikia? Kas yra, na? Kur tu čia mane atsivilkai? Nereik taip dar pamatysk. Bybidėl, supratai, bybidėl, blėt, jeigu tu toks kietas pasimt tą magą ir susikiši tom šiklę. Kas, kas? Perša kas, blėt? Ką čia mažas veikia? Nežinom. Vėl ką mus mato, jums. A ką dabar tavo boba veikia, ką? Ko tu iš manęs nori? Užsipys. Tik čia, blė! Nu! Vika! Jos atsidaro! Atsidaro! Atkelk! Tavęs čia gaidį nieks neklaus. Vika! Užsipys. Tai vakar kine buvot? Mhm. Nu ir kaip? Realiai. Vis. Kaip lengvai
kaip saldžiai dūžta stiklas. Uf. Ших. Хоп. Degradavusių, dėjusių, jiems viskas vis tiek. Ieškančių išeities tarp nuodų ir